Labas vakaras, mėlyje ištikimieji Lietuvos televizijos ir krepšinio sirgaliai sulaukė vėlyvos transliacijos iš Budapešto, kur šiandien vyksta Europos moterų krepšinio čempionato pusfinalių susitikimai. Tai paskutinės rungtynės Budapešte ir mūsų merginos šiandien žaidžia su Vokietijos komanda. Jau sužaistos 5 rungtynės iki mūsų komandos susitikimo. Jau paaiškėjo, kad finale šių rungtynių nugalėtoja, tai bus Lietuva ar Vokietija, sužinosime maždaug po 1,5 valandos, susitiks su Slovakijos komanda, kuri tiesiog sutriuškino aikštės šeimininkės Vengrės 81-55. Tik pirmajame kėlinyje vyko kova apylygė, tačiau ir tai tik pirmasias 5-7 minučių, paskui nugalėjo klasė, nugalėjo meistriškumas, o netrukus jūsų laukia pusfinalis ir rungtynės tarp Lietuvos ir Vokietijos komandų. Pamenate rungtynės pogrupyje? Mūsų komanda sugebėjo trečią varžybų dieną dar rungtynėse Zalagešerge laimėti prieš vokietės 75-67. Pagrindinė mūsų pergalės priežastis, pergalė nulėmė tai, kad mūsų merginos sugebėjo izoliuoti Marlis Askamp, pavojingąją Vokietijos rinktinės 1,91 m, 27 metų vidurio puolėja. Askamp taškų vidurkis yra visuomet labai didelis. Ji ir dabar yra tarp pirmaujančių žaidėjų, vidutiniškai pelno po 20 taškų per rungtynes. Štai jis stovi prie ginčo linijos su Jurgita Štremikytė, šoks Askamp dėl kamulio ir vokietaitės laimi ginčą dėl kamulio, pirmąjį ginčą. Taip pat aikštelėje vokiečių komandoje yra 5. numeris Andrija Hol, 8. numeris Andrija Harder, 11. numeris Petra Kremer ir 2 pavojingusios vidurio puolėjos Marlis Askamp ir Heike Riot. Askamp 14. numeris, 15. Riot. Lietuvos rinktinė pradeda rungtynės tokios sudėties su kamuoliu: Rasa Kreivytė, 14. numeris Jolanta Vilutytė, Jurgita Štremikytė, 7. Jovita Jutelytė grūmėsi dabar po krepšiu, nepavyksta pakartoti metimo. Na ir rodos visas krepšininkės. Paminėjau: Štremikytė, Jutelytė, Vilutytė, Dambrauskaitė ir Kreivytė. Toks dabar mūsų komandos penketukas, pirmoji minutė sužaista pusfinalio rungtynėse. Jovita Jutelytė atakuoja ir pirmieji 2 pusfinalio taškai. Lietuvos rinktinė pirmauja 2-0. Čia pat atsakomi taškai ir jau 15. numeris Heike Riot pelno taškus. Šios krepšininkės ūgis taip pat 1,91 m. Šiandien pagrindinė problema štai Rasa Kreivytė, tritaškis metimas. Galime pasidžiaugti, jog Rasa Kreivytė vakar pelniusi pirmąjį tolimą metimą, pirmuosius 3 taškus. Mesdama iš toli šiandien pataiko antrąjį kartą. Jeigu pataikys Rasa Kreivytė, bus mūsų merginoms rungtyniauti žymiai lengviau, nes Rasa Kreivytė iki vakar dienos rungtynių buvo metusi iš toli iš 14-0. Ir mūsų merginos pralaimi čia čempionate pagal tolimus metimus. Ir jeigu šiandien sugebės kas nors pataikyti iš tolio, dabar Jovita Jutelytė pelno dar 2 taškus, 7-2 priekyje Lietuvos rinktinė. Šiandien rungtyniauti bus gerokai lengviau. Na, o gynyboje pagrindinį dėmesį reikia sutelkti taip pat žaidimui po krepšiu. Būtent Marlis Askamp ir Heike Riot yra atakų lyderės. Jos pelno daugiausiai taškų Vokietijos rinktinė. Jovita Jutelytė dabar netaiklus metimas ir Askamp atkovoja kamuolį. Būtent Askamp pirmauja čia Europos čempionate, praranda vokietaitės kamuolį pagal atkovotus kamuolius. Ji vidutiniškai atkovoja 12 kamuolių, tuo tarpu antroji žaidėja Rusė Stepankova atkovoja vidutiniškai net 4 mažiau. Iš viso Askamp figūruoja net 8 geriausių žaidėjų 10-tukuose. Ir ji yra pirma pagal naudingumo koeficientą. Taigi šios dienos rungtynėse, taip sako daugelis krepšinio specialistų, dar 2 taškai. Lina Dambrauskaitė 9-2. Taigi daugelis krepšinio specialistų sako, jeigu pavyks šiandien gynyboje sėkmingai žaisti prieš Marlis Askamp, neleisti jai pelnyti taškų, štai ką tik jį buvo su kamuoliu, tuomet mūsų merginoms pavyks iškovoti pergalę.
Rasa Kreivytė kelia į viršų ranką. 2 minutės 45 sekundės sužaistos šios dienos rungtynėse. Nepaminėjau šios dienos varžybų. Teisėjų šiandien teisėjauja Kamenas Toševas iš Bulgarijos ir Ivanas Zahara, teisėjas iš Čekijos. Varžybų komisaras Kajetonas Hadzelekas, FIBOS komisaras, jo tautybė yra Lenkas. Dar kartą mūsiškės su kamoliu. 3 minutės jau sužaistos pirmajame kėlinyje. Lina Dambrauskaitė su kamoliu. Rasa Kreivytė. Ramiai, šaltakraujiškai Rasa Kreivytė vadovauja mūsų komandos puolėjams. Atakai dar lieka laiko. Lina Dambrauskaitė su kamoliu. Atiduoda Jolantai Vilutytė ir netaiklus tolimas metimas ir Lina Dambrauskaitė laimi kovą dėl atšokusio kamolio. Mažutė mūsų komandos gynėjas kovoja atšokusi kamolį. Aikštė matome ginasi Vokietijos krepšininkės. Matė jos Zalagišergė, kad mūsų merginos nelabai pataiko iš toli. Visą savo dėmesį sutelkė po krepšį Jolanta Vilutytė. Ir Lina Dambrauskaitė su taškai ir dar pražangos prasižengė Andrė Hiol. Visos Vokietijos krepšininkės rungtyniauja Vokietijoje. Puikiai pažįsta viena kitą. Wuppertalio komanda, pernykštė Europos klubų čempionato nugalėtoja, šiemet Eurolygoje iškovojo antrąją vietą. Pralaimėjo tik Prancūzijos Buržo komandai. Šią komandą, turiuomenyje Vokietijos rinktinė, treniruoja tas pats Berntas. Ir jo greitai eina pirmas pasas, greitai, į kraštą duodat, greitai pasą, gerai? Ir gynyboje pasižiūrėjau. Lina Dambrauskaitė prie baudų metimo linijos. Labai sėkmingai žaidžia čia mūsų komandos gynėja. Ji yra, beje, čia bendroje skaitoje 4 pagal baudų taiklumą. Suprantama, ir dabar taikliai, tiksliai meta baudos metimą. Ir po jos metimo Lietuvos rinktinė pirmauja 12-2. Jol su kamoliu atiduoda Petrai Kremer, komandos kapitonė, ir prasižengė Jovita Jutelytė. Pirmą kartą prasižengė šios dienos rungtynėse Jovita Jutelytė, po 2 asmeninės pražangas turi abiejų komandų žaidėjos. 4 minutės 5 sekundės sužaistos ir iš toli, taikliai iš toli atakuoja Petra Kremer. Ši krepšininkė yra taip pat viena iš Vokietijos komandos lyderių. Čia yra ir jos dvynė sesuo Martina Kerenberg, tačiau ši krepšininkė rečiau pasirodo aikštelėje. Šioms žaidėjams po 30 metų, tai patyrusios žaidėjos, Wuppertalio komandos žaidėjas, po 1,90 cm aukštos puolėjos. Taigi aikštelėje Kremer 1,90 m, Riot 1,91 m, Askamp 1,91 m, o aukščiausios mūsų žaidėjos neturi 1,90 cm. Jurgita Štreimikytė 1,88 cm. Ir todėl ypatingą dėmesį šiandien reikia sutelkti kovoje dėl atšokusių kamolių. Jeigu pavyktų laimėti šią kovą, kaip pavyko rungtynėse pogrupyje, tuomet mūsų merginos galėtų tikrai laimėti šias rungtynės. Net 32 kamolius tą kartą atkovojo mūsiškės, vokietėse atkovojo 20 kamolių. Tai ir buvo 2 pagrindinės mūsų pergalės priežastys nulėmusios pergalę. Tai, kad labai sėkmingai kovojame dėl kamolių ir apgynėme pavojingąją Askamp. Lietuvės sėkmingai sužaidžia gynyboje ir mums atitenka kamuolys 12-5, 7 taškais priekyje Lietuvos rinktinė. Lina Dambrauskaitė veržėsi po krepšių, atmeta Jolantai Vilutytė, nesiryžta Jolanta atakuoti iš vidutinio nuotolio. Rasa Kreivytė su kamuoliu, vėl Lina Dambrauskaitė. Jolanta Vilutytė, atsiprašau, Jovita Jutelytė ir Jurgita Štreimikytė atiduoda kamuolį ir 2 taškai. 14-5. Vokiečių ataka. Labai sėkmingai gynėsi mūsų merginos praėjusiose rungtynėse. Mūsų kolegos žurnalistai iš kitų šalių sakė, štai Askamp po krepšį jau sunku jai sukliudyti ir čia pat pražangos. Jurgita Štreimikytė kels į viršų ranką. Mūsų kolegos žurnalistai sakė, jog rungtynės tarp Vokietijos ir Lietuvos komandų rungtynės pogrupyje buvo pačios gražiausios Zalagišerge.
Ir keičiasi žaidėjos Lietuvos rinktinės komandoje. Aikštelėje 6 numeris Reda Aleliūnaitė. Tai žaidėja nulėmusi pergalę pirmose rungtynėse. Taip sakė Vokietijos rinktinės treneris Bertas Mote. Nedaug rungtyniavusi pirmose 2 susitikimuose Reda Aleliūnaitė išėjo į aikštelę ir sugebėjo blokuoti net 6 metimus. Dar 2 taškai Petra Kremer, 5 taškai šios žaidėjos sąskaitoje. Taigi labai sėkmingai Reda Aleliūnaitė gynė pavojingąją Askamp ir jos geras žaidimas didelė dalimi prisidėjo prie mūsų komandos pergalės. Lina Dambrauskaitė atakuoja iš vidutinio nuotolio, pašokusi meta į krepšį, metimas netaiklus ir jau vokiečių ataka. Kasgi pirmoji suskups prie kamulio, Jovita Jutelytė. 7 minutės netrukus bus sužaistos šiose rungtynėse, dar lieka 14 sekundžių. Jolanta Vilutytė su kamuoliu, Lina Dambrauskaitė atiduoda į krašto Jovitai Jutelytei. Rasa Kreivytė iš toli. Na, netaiklus metimas ir kasgi Jolanta Vilutytė grūmėsi su aukštaūgėmis vokietėmis po krepšiu ir Haikė Riot. Riot yra tokia žaidėja, kuri sėkmingiau kovoja dėl atšokusių kamuolių puolime. Ji yra po Askamp antra bendroje įskaitoje, taigi pirmauja 2 vokietės. Tuo tarpu dėl kamuolių gynyboje ši krepšininkė kovoja gerokai prasčiau. Jolantos Vilutytės pirmasis taškas šios dienos rungtynėse. 16-7. Na, teko šiandien geras 2 valandas bendrauti su mūsų komandos merginomis. Jos visos yra nusiteikusios žaisti labai ryžtingai, geros nuotaikos. Ir aš manau, kad mūsų komanda, kuri yra labai draugiška, šiandien sugebės parodyti Lietuvos moterų krepšinio meistriškumą, įrodyti tai, kad mes galim žaisti kaip lygios su lygiomis, su geriausiomis Europos komandomis. Žinoma, mes jau tai įrodėme. Štai prasižengė Reda Aleliūnaitė ir keičiasi žaidėjos Vokietijos komandoje. Birgit Egert, dar viena 30-metė žaidėja, bus aikštelėje. Aukština komandos sudėtį Berntas Mote, keičia Egert. Andrija Harder, 1,75 cm gynėja, taigi dar 11 cm aukštesnė krepšininkė pasirodo aikštelėje. Tik išėjusi nuo suolelio jie atakuoja ir pelno taškus. Na, tikrai nelauktas tritaškis. Ir 10-16 sušvelnina ši krepšininkė skirtumą. Keičiasi dar 2 žaidėjos. Vietoj Haikės Riot aikštelėje Martina Kerenberg. 13 ir 11 numeris sesutės dvynės rungtyniaujančios Vokietijos komandoje. Tačiau sėkmingiau čia rungtyniauja Kremer, kuri jau pelnė šiandien 5 taškus, 11 numeris. O mūsų komandoje aikštelėje nepaminėjau, jog pasirodė komandos kapitonė Dalia Kurtinaitienė. Jovita Jutelytė, sėdint atsarginių žaidėjų suolelio. 16-10. 7 minutės 30 sekundžių sužaista pirmajame šių rungtynių kėlinyje. Dalia Kurtinaitienė, Reda Aleliūnaitė. Kurtinaitienė ir metimas bus įskaitytas ir dar 2 taškai. Petra Kremer sukerta Daliai Kurtinaitienė per rankas. 18-10. Tai vyriausia mūsų komandos žaidėja, labiausiai patyrusi žaidėja, ilgus metus rungtyniaujanti užsienyje, visuomet valinga krepšininkė, niekada nepalūžtanti sunkiais momentais, pelno dar 1 tašką ir 19-10. Na, šį tik pražiopso gynyboje mūsų žaidėjos Petra Kremer, bet laimiai mums pasiseka, kamuolys atitenka Lietuvos krepšininkėms. Laimime kovą dėl atšokusio kamulio, nuo vokietaičių jis išrieda į užribį. Veržėsi po krepšiu Lina Dambrauskaitė ir kelsi viršų ranką Birgit Egert. 5 kartą prasižengė Vokietijos krepšininkės ir vėl keitimas mūsų rinktinėje. Jurgita Štremikytė keičia Jolantą Vilutytę. Beje, prieš pačias rungtynes vyko kitas pusfinalių susitikimas, kur jau minėjau, Slovakijas sutriuškino Vengrijos komandą 81-55. Tuomet čia Budapešto sporto salėje, kur telpa 12,5 tūkstančių žiūrovų, buvo per 10 tūkstančių žiūrovų.
Visi tikėjosi Vengrijos pergalės ar bent jau aktyvesnio Vengrijos pasipriešinimo, tačiau Slovakijos buvo pajėgesnės. Galbūt jas kovai įkvėpė tai, kad šiandien viešbutyje apsilankė Slovakijos prezidentas Michalis Kovačius, kuris vieši čia Budapešte darbiniais reikalais. Jis atėjo viešbutį, paspaudė visoms merginoms rankas, palinkėjo sėkmės. Ir matome, jos šiandien 26 taškais sugebėjo sutriuškinti aikštės šeimininkės, kurias palaikė 10 000 žiūrovų. Askamp po krepšių ir dabar jau pražangos. Keičiasi žaidėjos Vokietijos rinktinėje, vietoj Petros Kremer, 7 numeris Sofie von Soldren. Tai taip pat pavojinga žaidėja, 1,88 cm vidurio puolėja. Pernai rungtyniavusi Austrijoje, o šį sezoną žaidusi Vokietijoje ir buvusi rezultatyviausia lygos žaidėja Marlis Askamp prie baudų metimo linijos. Na, kol kas mums sekasi, ši krepšininkė nėra rezultatyvi, pelno tik pirmąjį savo tašką. Jau minėjau anoje transliacijoje, jog Askamp išvyks rungtyniauti į moterų NBA Jungtinės Amerikos valstijas. Na, kasgi laimės kovą dėl kamulio? Dalia Kurtinaitienė po krepšių ir dar pražango. Sofie von Soldren sukerta Kurtinaitienė per rankas. Ne, vis tik pražanga baudžiama 10 numeris Birgit Egert, tai antroji jos pražanga. Taigi jau minėjau, kad Askamp išvyksta į NBA. Birželio 22 dieną prasidės vasaros moterų NBA lyga, kur žais Askamp. Ir ji vienintelė, beje, iš europiečių, ketinanti žaisti šioje lygoje, sutiko žaisti savo šalies nacionalinėje rinktinėje. Juk kiekvienas supranta, kaip sunku yra rungtyniauti praėjus vos savaitėje po Europos čempionato, kur aikštelėje tenka išbūti beveik visas rungtynes be keitimo. Tačiau Askamp yra tikra savo šalies patriotė ir ji sutiko žaisti čia Vengrijoje 26 Europos čempionato finale. Įpusėja pirmasis kėlinys, 19-11 priekyje Lietuvos rinktinė. Streimekytės netaiklus metimas ir vokietaičių kontrataka. Ar suspės mūsiškės į gynybą, 3-2 Vokietijos krepšininkės ir netaiklus metimas, tačiau kamuolį sugeba atkovoti Vokietijos krepšininkės ir ginčas. Kaip jūs aiškiai dabar žaisti? Girtimai! Kasgi laimės ginčą pamatysime netrukus. Neblogai aukšti šoka Jurgita Streimekytė, tačiau kamuolys atitenka Vokietijos krepšininkėms. 10 minučių 11 sekundžių lieka žaisti iki pirmojo kėlinio pabaigos. Kjoln su kamuoliu atiduoda kamuolį komandos draugėms. Egert veržėsi po krepšiu ir vėl netaiklus metimas ir Kurtinaitienė laimi kovą dėl atšokusio kamuolio. 10 kamuolių jos kovojo lietuvės, 9 kamuolius atkovojo Vokietijos krepšininkės ir galima atkreipti dėmesį tai, kad žymiai taikliau mūsiškė šiandien atakuoja krepšį. 41% yra jų pataikymas, 22% tik pataiko Vokietijos krepšininkė. Žinoma, tai didelė dalimi lemia startinis jaudulys, nors jau įpusėjo pirmasis kėlinys. Keičiasi žaidėjos mūsų komandoje, Lina Dambrauskaitė ir Reda Leliūnaitė sėdasi pailsėti. Jų vietoje rungtyniauja Jurgita Kaušaitė ir taip pat aikštelėje Jolanta Vilutytė. Dvidešimt 2:11, lygiai dvigubai priekyje Lietuvos krepšininkės. Na, kol kas tikrai gerai ginasi mūsų merginos. Štai kaip Dalia Kurtinaitienė suskumba į pagalbą prie Askamp ir Jurgita Kaušaitė kovoja kamuolį. Jolanta Vilutytė stabdo kontrataką. Jolanta nepavyksta pelnyti taškų iš po krepšio. Ramiai rungtyniauja lietuvaitės, nesiryžta Streimekytė atakuoti krepšį prieš Askamp ir Kreivytė. Na, dar kartą, trečią kartą šiandien iš toli, 3-1, kol kas pataikymas iš toli yra šiandien Rasos Kreivytės. Vokietijos krepšininkių ataka. Veržėsi po krepšių 7 numeris Soldren, atmeta kamuolį atgal. Andrė Hol su kamuoliu, beje pagrindinė komandos žaidėja, taip pat figūruojanti daugelyje
čia dešimtukų bendros įskaitos dešimtukų, jai tik 21 metai. Nors jau turinti nemažą tarptautinių varžybų patirtį, 74 rungtynės jau žaidusi iki šio susitikimo yra rinktinėje. Na, daugiausia yra rungtyniavusi 13 numeris Martina Kerenberg, 166 rungtynės, Askam žaidė 105 rungtynės. Jurgita Kaušaitė atiduoda kamuolį Daliai Kurtinaitienė, Jolanta Vilutytė po krepšiu ir vėl pražangos. Kamp išeina iš aikštelės, ją keičia Heike Riot, o Andrė Hol keičia 8 numeris Andrė Harder. Jolanta Vilutytė prie baudų metimo linijos. Na, šiek tiek dabar mūsų puolėjams bus rungtyniauti lengviau, Askam sėdi ant atsarginių žaidėjų suolelio, tačiau ten ji prabūna labai neilgai, netrukus vėl ši žaidėja pasirodys aikštelėje. Taigi dabar reikia susikaupti ir padidinti, jeigu įmanoma, skirtumą. Vokietaičių ataka. Ir taiklus 13 numerio Martinos Kerenberg metimas. 13-22. Na, smagu, kad čia visai kitoje aikštelės pusėje, sporto rūmų pusėje girdisi, kaip mūsų sirgaliai skanduoja Lietuva, matosi mūsų trispalvių. Jurgita Štreimikytė eina kiek atsikvėpti, jos vietoje Jovita Jutelytė. Ginčas. Riot yra trupučiuką aukštesnė, bet mūsų krepšininkėms atitenka kamuolys. Ir išsprūsta kamuolys iš rankų Jurgitai Kaušaitė. 22-13. Vidas Gedvilas, štai mūsų rinktinės treneris, šypsosi. Dalia Kurtinaitienė vos nepavyksta perimti kamuolio Stefani Jočia iš rankų. 7 minutės 27 sekundės lieka žaisti iki pirmojo kėlinio pabaigos. Na, neprastai šiandien tikrai ginasi mūsų merginos. Na, tuo tarpu Martina Kerenberg pelno taškus, 4 taškai jo sąskaitoje. Lina Dambrauskaitė su kamuoliu atiduoda Jurgitai Kaušaitei. Netaiklus metimas ir kamuolį jau turi Heike Riot. 22-15. Tai dar 2 taškai, na, šiek tiek atsipalaidavo mūsų merginos. Nepastebėjo Andrijos Harder, kuri pelno taškus ir švelnina skirtumą iki 5 taškų. Beje, vakar šių varžybų pusfinalį Europos čempionato, ketvirtfinalyje, Vokietijos krepšininkės labai inirtingai kovėsi su Rusijos komanda, tik paskutinėmis minutėmis pavyko iškovoti pergalę. Tuo tarpu, kaip žinote, Lietuvos rinktinės kova susiklostė gerokai lengviau. Lietuvės laimėjo prieš Moldovą 63-53. Na, rezultatas rodo, jog vokietės taip pat įveikė Rusės gan solidžius skirtumus 74-57, tačiau rezultatas vokiečių naudai šoktelėjo tik pačioje rungtynių pabaigoje. Štai nervinasi Vokietijos rinktinės vidurio puolėja Heike Riot ir vėl minutės pertraukėlė. Štai dar kartą pasižiūrėkime paskutinį epizodą. Riot sugriebė Jovitai Jutelytei už rankų. Rezultatyviausia šios dienos rungtynėse mūsų komandoje žaidėjai yra Dalia Kurtinaitienė, 6.5 pelnė, Lina Dambrauskaitė. Dabar žiūrėk, puolime, padarom pirmą, Jurga išleidžia pirmą kirtimą, gerai? Jurga išleidžia, priešingai pusė Jolanta atsistoja. Tu kaip 5 numeris atsistok gali, gerai? Jeigu kas iki galo darykime, koma! Ir pirmą iki galo, jeigu gali. 5 minutės, Tikrai didžiulis džiaugsmas čia Budapešte. Aš manau, kad džiugaujate ir jūs visi, kas žiūrite mūsų transliaciją. Tikrai tai yra didžiulė mūsų merginų sėkmė. Dar kartą primenu, nežaidė jau 2 metus nei viena komanda, moterų komanda Europos taurės varžybose. Ir dabar kaip lygios su lygiomis, o kartais kaip ir geresnės, kaunasi su visomis Europos komandomis. 24-17. Toks dabar rezultatas ir Štreimikytė po krepšiu.
Na, pergalė šios dienos rungtynėse jau lemia medalius Europos čempionate. Tai trečiasis Lietuvos moterų rinktinės dalyvavimas Europos čempionato finale. 38 metai, antroji vieta. 95-ieji Čekija, Brno, 5 vieta ir dabar Europos čempionato pusfinalis. 25-17 Vokietijos krepšininkių ataka. Vokietaitės grąžins kamuolį į aikštelę. Beje, pastebėjote, kokiomis aprangomis vilki Vokietijos krepšininkės. Tai nėra tradicinė apranga, ta, kuri įprasta Europoje. Teko kolegoms kalbėti su Liubomiru Kotleba, FIBOS komisaru esančiu čia Europos čempionate. Jis minėjo, jog ši apranga yra Vokietijos komandos pasirinkimas ir gandai, jog ateityje visos komandos žais tokia apranga, o tokiamis aprangomis ir Atlantoje žaidė Brazilijos, Australijos rinktinės. Taigi Kotleba sakė, jog jis nemano, jog šios aprangos įsivyraus Europoje, o tai yra Vokietijos krepšininkių pasirinkimas. Jeigu joms patinka ši sportinė apranga, jos pilnai gali ją vilkėti ir rungtyniauti. Dar kartą perima mūsiškės kamuolį ir nesėkmingai šiandien atakuoja jau kelintą kartą Jurgita Kaušaitė. 27-19. Štai Heike Riot meta baudas. 27-22, 5 taškais priekyje lietuvaitės. Jurgita Štremikytė su kamuoliu. Rasa Kreivytė. Dalia Kurtinaitienė ir vėl pražangos. Dalia Kurtinaitienė stos prie baudų metimo linijos. Ji šiandien rezultatyviausia, pelnė jau 8 taškus, o Petra Kremer vėl prasižengia. Petra Kremer jau baudžiama 3 asmeninė pražanga, 3 turi ir Birgit Egert, 10 numeris. Mūsų komandoje po 2 asmeninės pražangas turi Reda Leliūnaitė, Jurgita Štremikytė, Jovita Jutelytė ir vieną kartą yra prasižengusi Rasa Kreivytė. Taigi 7 mūsų komandos pražangos, o dabar Dalia Kurtinaitienė prie baudų metimo linijos. 4 minutės 12 sekundžių lieka žaisti. 28-22, 6 taškai skiria komandas. Na, kol kas šiandien rungtynėse viskas klostosi mūsų komandos naudai. Viskas einasi sėkmingai. Šalia buvo mūsų komandos žaidėja Rasa Kreivytė, šiek tiek gynyboje turėjo padėti Jurgitai Štremikytei. O ši nubausta jau 3 asmeninė pražanga. Dažnai tai pasitinka Jurgitai Štremikytei. Jau pirmajame kėlinyje susirenka po 3-4 asmeninės pražangas ir paskui rungtyniauti mūsų komandos lyderiai būna sunku. Na, šiandien yra čia toks dėsningumas. Praranda kamuolį Lina Dambrauskaitė. Lieka 3 taškai, 28-25. Štai niekas neįkirto į baudos aikštelę. Neturėjo kam atiduoti kamuolio Lina Dambrauskaitė. Ir Vidas Gedvilas ir Algis Paulauskas iš karto keičia Jurgitą Štremikytę, jos vietoje Reda Aleliūnaitė. Taigi jau minėjau, šiandien čia Budapešte pastebėtas toks dėsningumas, kad visos žaidėjos, visų komandų lyderės, kurios labai sėkmingai žaidė anksčiau, šiandien čia buvo nerezultatyvios. Vis tik jau yra rungtyniaujama gan nemažai laiko. 6 birželio prasidėjo čempionatas, visoms komandoms teko sužaisti po 5 rungtynės pogrupyje. Vakar ketvirtfinalių susitikimai, šiandien 7-osios komandų rungtynės ir daugelis krepšininkų, kurios labai sėkmingai žaidė iki šiol, šiandien buvo nerezultatyvos. Tai Judit Baloch ir Vengrijos komandos lyderė. Tai Milanka Nedovič, Jugoslavijos rinktinės lyderė, praktiškai viena pelnydavosi liūto dalį taškų. Na, o šiandien jos buvo nerezultatyvios, kol kas tik 3 taškus pelnė ir Jurgita Štremikytė ir sumažina skirtumą Andrija Harder iki 2 taškų, 26-28. Reda Leliūnaitė prieš tai prasižengė 3 kartą po 3 asmeninės pražangas, turi Štremikytė ir Aleliūnaitė. Labai svarbus dabar momentas, svarbu nepalūžti, tačiau būtent tokiais momentais mūsų merginos rasdavo savyje jėgų susiimti, susikauti ir vėl perimti iniciatyvą į savo rankas.
Dambrauskaitė iš tritaškio zonos metimas netaiklus ir kasgi atkovos kamuolį, ogi 11 numeris Petra Kremer. Vokietaičių ataka ir Askamp lygų. 28-28 likus, 2 minutėm 50 sekundžių iki pirmojo kėlinio pabaigos. Vokietės išlygina rezultatą. Kągi, pirmauta 11 taškų, o dabar jau lygų. Na, drąsiau puolime, nereikia bijoti, dabar visos krepšininkės žiūri viena į kitą. Tačiau laimiai teisėjai baudžia asmeninę pražangą Andrė Harder. Štai Dalia Kurtinaitienė veržėsi link krepšių ir Jovita Jutelytė keičia Jolantą Vilutytę. 2 minutės 32 sekundės lieka žaisti šios dienos rungtynėse iki pirmojo kėlinio pabaigos. Dalia Kurtinaitienė. Rezultatyviausia komandos žaidėja 9 taškai. Jo sąskaitoje dar reikėtų šiek tiek daugiau taškų pelnyti ir kitoms mūsų puolėjams, kaip tai dažnai darydavo Jovita Jutelytė. Šiandien įmetusi tik 4 taškus. Jurgita Štreimikytė, tuomet lengviau būtų rungtyniauti ir Daliai Kurtinaitieniai. Nors teisybė pasakius, šiandien buvo gaila žiūrėti mūsų merginas. 1 valandą jos ėjo treniruotę, kaip tik tuo metu teko būti merginų viešbutyje. Daugeliu merginų teipavo kojas komandos masažistas Konstantinas Medvedevas. Tikrai jau yra pavargusios mūsų krepšininkės, tačiau lieka taip nedaug. Pražangos Reda Leliūnaitė baudžiama 4 asmeninė pražanga. Tiesa, Askamp šiandien įmetė dar tik 3 taškus, netaiklus ir baudos metimas, tačiau netekti Redos būtų labai skaudu. Na ir didžiulis išbandymas laukia jaunutės mūsų vidurio puolėjos Irutės Baranauskaitės iš Lietuvos Telekomo. 20-metė krepšininkė, debiutavusi vakar dienos rungtynėse Europos čempionate, Moldovos komanda išėjusi pačioje rungtynių pabaigoje. Pelniusi pirmąjį tašką Europos čempionate 1,96 cm vidurio puolėja. Dabar eis į aikštelę ir jai teks ginti ne ką kitą, o Marlis Askamp. Na, belieka sugniaužus kumščius palinkėti Irutei Baranauskaitei. Sėkmės tikrai nelengva jaunutei krepšininkai, tačiau visi kalba apie šios žaidėjos talentą ir tikėsimės, kad šiandien ji pasirodys šiose rungtynėse sėkmingai. Nėra daugiau ką daryti mūsų komandos treneriam Štreimikytė. Štai koks gražus metimas. Taigi Štreimikytė turi jau 3 pražangas, Reda Aleliūnaitė yra prasižengusi 4 kartus. O čia pat Askamp atsako 2 taškais. Na, dar kartą. Šį gal šiek tiek paskubėjo, bet Jolanta Vilutytė pamuša kamuolį ir nesuspėja prie jo Rasa Kreivytė. Na, pataikius pirmąjį metimą Irena Baranauskaitė gal kiek paskubėjo, tačiau šis metimas, aš tikiuosi, jai kvėps sėkmingai kovai. Svarbiausia žaisti gynyboje. Jau geriau sukirsti per rankas Marlis Askamp, neįtin sėkmingai meta šį krepšininkė baudas, tačiau neleisti pelnyti taškų, kaip tai darė iki šiol kitos 2 mūsų puolėjos Štreimikytė ir Reda Aleliūnaitė. Kurtinaitienė kovoja kamuolį ir žinoma, Irenai Baranauskaitei labai svarbu gerai kovoti dėl atšokusių kamuolių. Dvigubas kamuolio vedimas, iškrenta kamuolys iš rankų Rasai Kreivytei. Štai dar kartą pasižiūrėkime, na, vadovaudama komandos draugėms, kaip toliau žaisti, kokį daryti derinį. Rasa Kreivytė pametė kamuolį. 1 tašku priekyje lietuvės, 32-31, 50 sekundžių lieka žaisti iki pirmojo kėlinio pabaigos. Net dar šiek tiek pasikauti, jau visiškai nedaug, paskui 10 minučių pertraukos. Harder veržėsi pro galinę liniją ir Lina Dambrauskaitė prasižengia. Lina Dambrauskaitė prasižengia pirmąjį kartą. Andrė Harder prie baudų metimo linijos. Pat jauna žaidėja, 20-metė, 1,75 cm gynėja, žaidžianti Vupertalyje, kuris dar kartą pasikartojo pernai geriausias klubas Europoje, laimėjęs Europos čempionių taurę, šiemet Eurolygoje užėmęs 2 vietą. 1 tašku pirmą kartą pirmauja Vokietijos krepšininkės, likus iki pirmojo kėlinio pabaigos 40 sekundžių. Lina Dambrauskaitė su kamuoliu, Dalia Kurtinaitienė. Žingsniai.
šiek tiek sutriko mūsų komanda, gal ir gerai, jog dabar bus pertrauka. Prašo minutės pertraukėlės Vokietijos komanda. Jolanta Vilutytė ką tik sužingsniavo. Perima, o Jurga, tu čia pasaugok. Normaliai stovėkit čia, normaliai stovėkit. Ir opa, staikit dviesi. Jūs kraštai pabandykit pasikaitėm čia perikam. Nes laikys kamerą 24 sekundės iki galo žais. Supratot? Ištinkai, ras perikti kamerą. Pirmai mergina, duo. Lieka 20 sekundžių iki pirmojo kėlinio pabaigos. 33-32 priekį Vokietijos krepšininkės. Po krepšių Askamp. Na, praranda Vokietijos kamuolį ir 11 sekundžių, bemaž 12 sekundžių lieka žaisti. Pirmajame kėlinyje ir čia pat jau mūsų komandos treneriai prašo minutės pertraukėlės. 12 sekundžių, tai laiko per akis galima surengti ataką ir persverti rezultatą. Nedaug laiko liks, žaisk vieną, čia toj pusė, vienas prieš vieną, 7 kartus. Toj pusė, kai prabėgs, Lina neišės kirtimą šitoj vietoj. Prabėgimas Lina, jie kitą pusę permės. Tau į kitą pusę. Veikiausiai Dalia Kurtinaitienė atakuos krepšį. Jolanta Vilutytė, na sunku pasakyti, lieka 8 sekundės, 7 laikas jūsų ekranų kamputyje. Dambrauskaitė veržiasi po krepšių ir 2 taškai. Kągi labai sėkminga ataka. Pasiseka mūsų merginoms. 34-33 pirmąjį kėlinį laimi Lietuvos krepšininkės. Tik per Lietuvos televiziją gruodžio 30 dieną tiesioginė transliacija iš Tel Avivo, kur vyks Europos krepšinio žvaigždžių mačas rytai vakarai. Šiais metais šiame krepšinio šou dalyvaus ir 2 lietuviai – Artūras Karnišovas ir Gintaras Einikis. Šiose rungtynėse taip pat žais Aleksandras Džordževičius, Dinas Radža, Deividas Riversas, Predragas Danilovičius ir kitos žvaigždės. Dėmesio sporto redakcija skelbia konkursą. 2 atspėjusiai šio mačo rezultatą ar bus arčiausiai jo, gaus Excel sportinius batelius, kuriuos skyrė firma Pronova. Atsakymus siųskite ant atvirlaiškių pagal pašto žymeklį sporto redakcijai iki gruodžio 29 dienos. Pasirodo aikštelėje abiejų komandų penketukai. Tai yra 7 numeris mūsų komandoje Jurgita Štreimikytė, 11 Jovita Jutelytė, 13 Lina Dambrauskaitė, 9 Rasa Kreivytė ir Jolanta Vilutytė, 14 numeris. Vokietijos rinktinė 5 Andrė Höln, 8 Andrė Harder, 11 Petra Kremer, 14 Marlis Askamp ir 15 Haikė Riot. Vokietijos krepšininkės laimi ginčą. Jų ataka ir 11 numeris. Kremer netaikliai atakuoja krepšį, atkovoja kamuolį. Haikė Riot metimas netaiklus ir jau lietuvaičių ataka. Na, jeigu pažiūrėjus pirmojo kėlinio techninius rodiklius, jie yra tokie lygus, kad sunku pasakyti pagal šiuos rodiklius, kuriai komandai pavyks perimti iniciatyvą, kuriai komandai reikėtų tobulinti savo žaidimo, kurios komponentus. Tik vienintelis dalykas, kur pirmauja Vokietijos rinktinė Jolanta Vilutytė, dabar iš po krepšio pelno 2 taškus ir dar prasižengia Haikė Riot, tai trečioji jos asmeninė pražanga. 36-33 priekyje Lietuvos rinktinės. Taigi tik vienintelis dalykas, kur geresnės yra Vokietijos krepšininkės, yra rezultatyvus perdavimo po krepšių. Ir čia ryškiai pirmauja vokietaitės. Jolanta Vilutytė taikliai meta baudos metimą 37-33. Vokietės atliko net 9 rezultatyvius perdavimus, o tarpu lietuvės tik 2. Galbūt reiktų žaisti šiek tiek draugiškesnį komandinį žaidimą, bet kai aikštelėje pasirodė Jurgita Štreimikytė, Jovita Jutelytė, kuris laimi kovą dėl atšokusio kamuolio, 6 jos atkovotas kamuolys, daugiausiai kamuolių komandoje. Tai komandinis žaidimas tikrai bus geresnis, nes pirmajame kėlinyje šiek tiek buvo pakrikęs mūsų komandos žaidimas. Štreimikytė netaikliai atakuoja krepšį iš arti ir nesuspėja į gynybą. Čia pat Riot baudžia mūsų rinktinė 2 taškais, 35-37, 9 Riot taškas. Belieka pasidžiaugti, kad Marlis Askamp įmetė dar tik 6 taškus, o ji be jokios abejonės yra Vokietijos komandos lyderė. Jos yra geriausias naudingumo koeficientas visame turnyre. Jovita Jutelytė dar 2 taškai. 39-33
35. Šeštasis Jovitos Jutelytės taškas. Bemaž 2 minutės sužaistos jau antrajame kėlinyje. Ir Askamp. 2 taškai, Lina Dambrauskaitė priversta kelti viršų ranką, nesuspėjo mūsų puolėjos prie Askamp. Dambrauskaitė mėgino išmušti kamuolį, jai antroji pražanga, 2 taškai įskaityti. Ir Askamp dar mes vieną baudos metimą. Na, situacija kiek kebloka, nes Jurgita Štreimikytė yra prasižengusi 3 kartus. 4 asmeninės pražangas turi Reda Aleliūnaitė. Dabar gynyboje jokių būdų negalima Jurgitai Štreimikytei gauti 4 asmeninę pražangą. Tuomet treneriai bus priversti ilgam ją pasodinti ant atsarginių žaidėjų suolelio. To daryti negalima, nes komandas po Askamp metimo teskiria 1 taškas, 39-38. Vilutytė nesugeba prasiveržti pro galinę liniją, atiduoda kamuolį Štreimikytei. Sunkus kamuolio perdavimas, vos pagauna Štreimikytė ir 2 taškai, gražus prasiveržimas į vidurį. Ir metimas, puskablių metimas į krepšį, 41-38 priekyje Lietuvos krepšininkės. 2,5 minutės sužaistos po krepšių Riot. Griūdama meta į krepšį, netaiklus metimas, net 5 lietuvės nespėja atsikelti Riot, reikia greičiau žaisti puolime. Kreivytė suspėja gynyba Riot ir čia pat atbėgus kerta per rankas Jurgitai Štreimikytė ir vėl galime džiaugtis, tai yra 4. Riot pražanga. Berntas Notė pasišaukė Askamp, patarė kaip toliau žaisti Štreimikytė, tako iš vidutinio nuotolio metimas netaiklus, na dėja šiandien Jurgitai Štreimikytė netaip sekasi atakuoti krepšį. Jau minėjau pirmame kėlinyje, kad pasikeitė čia lankai ir Riot 3-taškis metimas 1,91 centimetro vidurio puolėja pelno taškus ir persveria rezultatą savo komandos. Lygus. Rezultatas 41-41 po Riot metimo. Riot yra pelniusi šios dienos rungtynėse 12 taškų. Lina Dambrauskaitė su kamuoliu. Štreimikytė po krepšiu. Na, drąsiau Jurgita, drąsiau Lina Dambrauskaitė, netaiklus metimas ir Jutelytė laimi kovą dėl atšokusio kamuolio. 2 taškai, na, tiesiog fantastiškus kamuolius atkovoja Juvita Jutelytė atšokusius nuo lentos. Ji jau atkovojo 7 atšokusius nuo lentos kamuolius, dėja šį sykį priversta kelti viršų rankas ir prasižengė Jovita 3 kartą. Aikštelėje Martina Kerenberg. Prie baudų metimo linijos jos dvynė sesė Petra Kremer. 42-43 po Kremer metimo. Ji yra rezultatyviausia aikštelėje. Ne, ji yra antra pagal rezultatyvumą, kartu su savo sesė yra pelniusios po 9 taškus, 2-3 vieta ir daugiausiai taškų yra įmetusi šiandien Riot, kuri ką tik atsisėdo ant atsarginių žaidėjų suolelio. Štreimikytė atiduoda kamuolį Vilutytei. Jolanta Vilutytė iš 3-taškio zonos metimas netaiklus ir kamuolį pasiema pirmos Vokietijos krepšininkės 1 tašku priekyje lietuvaitės. Su kamuoliu Andrė Harder atiduoda po krepšį Marlis Askamp ir parpuola ant žemės Jovita Jutelytė. Na, tikiuosi, jog nieko rimto neatsitiko. Jau 8 kamuolius atkovojo Jovita Jutelytė iš 19 mūsų komandoje. Išstūmė ją dabar iš baudos aikštelės Vokietijos krepšininkės. Galbūt teisėjai galėjo skirti pražangą. Tačiau to nebuvo ir vokietės tęsė ataką. Andrė Hels su kamuoliu atiduoda Kerenberg, Štreimikytė perima kamuolį. Na, nepavyksta kontrataka ir praranda kamuolį Rasa Kreivytė. Jau vokiečių ataka 3-3 suspėja į gynybą 3 mūsų krepšininkės. Pozicinis žaidimas Askamp. Netaiklus metimas ir pati Askamp atkovoja kamuolį ir pražangos. Jovita Jutelytė prasižengė 4 kartą. Askamp. 10 Askamp taškas. Suklaidinau ir Askamp yra pelniusi 10 taškų, 9 taškus buvo pelniusi prieš tai šį vidurio puolėją. Ir rezultatas lygus. 43-43. Štreimikytė atiduoda kamuolį Vilutytė, Lina Dambrauskaitė. Štreimikytė sėkmingai dabar ginasi Vokietijos krepšininkės ir dar kartą kamuolį praranda Jurgita Štreimikytė. Na, reikėtų žaisti atidžiau, jau kelintą kartą iš eilės neatidžiai sužaidžia mūsų merginos, bet Štreimikytė pati ištaiso savo klaidą, atkovoja kamuolį po netaiklaus Kerenberg metimo.
Lygų 43-43, 15 minučių lieka žaisti iki antrojo kėlinio pabaigos. 15 minučių nervo karo. Štreimikytė po krepšiu. Metimas netaiklus. Jovita Jutelytė atkovoja kamuolį ir vėl nepavyksta pelnyti taškų. Teisėjų švilpukai tyli, nors atrodė, jog sukirto vokietės Jurgitai Štreimikytei per ranką. Žymiai kietesnį žaidimą leidžia teisėjai. Čia Budapešte nei tai buvo Zalagė Šerge. Varžybose pogupė ir laimiai netaikli ir Marlis Askam. Dar kartą priminsiu, kad šiandien teisėjauja šioms varžyboms. Teisėjauja teisėjas iš Bulgarijos ir Čekijos. Teisėjas Toševas ir Zachara. Išsisuka kamuolys iš lanko. Štai ką daro pusfinaliai, štai ką daro nervų karas. Jau kurį laiką nepavyksta pelnyti taškų nei vienai, nei kitai komandai. 43-43. Štampykit normaliai, štampykit. Kol jūs skubat puolime, juos skuba ir mes skuba. Į puolimą greitai reikia perėti, nereikia skubėti. Štampam normaliai ir prakertam. Jolanta, tu prakerti, Armalina, tu prakerti. Markoj, pasižiūrėkit, kakybinė per... Oder so muss wieder raus, weil es 3 Sekunden drin steht. Traut euch. Weiterlaufen lassen, rüber und nochmal an diesen Swingdenken. Ne? Erstmal 2, nochmal 2. Und traut euch wieder auf Schuss und auf Drive. Wir haben schon 4 Fouls, wir brauchen noch ein paar Fouls. Dabar jau vėl prasideda žaidimas vokietaitės su kamoliu. Andrė Hol su kamoliu atiduoda kamolį aikšteliai pasirodžiusiai Birgit Egert. Ir Askam po krepšiu ir čia jau nieko nepadarysi. Galima tik prasižengti, tą ir padaro Jolanta Vilutytė. Dalia Kurtinaitienė vėl aikštelėje. Na, sunkus uždavinys mūsų merginoms. Rezultatas lygus, tačiau po 4 pražangas Jovita Jutelytė ir Reda Aleliūnaitė, 3 Lina Dambrauskaitė, 3 Jurgita Štreimikytė, Marlis Askams meta baudas, o Askamp jau yra uždirbusi 5 asmeninės. 6 ši buvo asmeninė pražanga, privertusi 6 kart prasižengti lietuvaitės, pati dar neturi nei vienos asmeninės pražangos. 5 kartus suklysti mūsiškės privertė ir Petra Kremer. Lietuvaičių ataka 44-43 vieną kartą taikliai krepšį metė Vokietijos rinktinės žaidėja ir lietuvių ataka. Kamuolį į aikštelę grąžina Jolanta Vilutytė. Lina Dambrauskaitė su kamuolį atiduoda Daliai Kurtinaitienei. Ši atmeta atgal Rasai Kreivytei. Na, nesiklijuoja žaidimas puolime. Lina Dambrauskaitė ir Kreivytė mėgina laimę iš toli ir metimas vėl netaiklus. Na, puolime mūsų merginos sutrikusios. Kreivytė perima kamuolį. Jolanta Vilutytė stabdo žaidimą, nesuspėja į gynybą sugrįžti Vokietijos krepšininkės. Net 3 krepšininkės prieš Rasą Kreivytę. Pozicinis žaidimas. Lina Dambrauskaitė su kamuoliu. Rasa Kreivytė, na, puolime iniciatyvos turėtų imtis Dalia Kurtinaitienė, kuri buvo rezultatyviausia pirmame kėlinyje 11 taškų. Sąskaito Lina Dambrauskaitė, atrodo geras metimas, tačiau vėl iššoka kamuolys, vėl išsisuka tiesiog iš lanko. 1 tašku priekyje vokietės 44-43, na, o dabar reikėtų sugrįžti į gynybą. Visiškai laisvai lietuvaitės leidžia taškus pelnyti Andrei Hol. 3 taškais priekyje vokietės. Na, labai stabiliai, ramiai šiandien žaidžia Vokietijos komanda. Galima sakyti, kad ši komanda tarsi visiškai kitokia, kai buvo rungtynėse pogrupyje. Daug būdavo bangų net kiekvienose rungtynėse, o šiandien labai ramiai šaltakraujiškai žaidžia Vokietijos krepšininkės. Keičiasi žaidėjos mūsų komandoje. Vietoj Rasos Kreivytės Rima Petronytė, Jurgita Štreimikytė, vietoj Jovitos Jutelytės. Na, viską daro mūsų treneriai. Iš paskutiniųjų stengiasi gelbėti rungtynės, o dabar blokuoja Askam Dalios Kurtinaitienės metimą. Laiko dar labai daug, tačiau bėda ta, kad nesiklijuoja žaidimas. Rima Petronytė krinta ant žemės ir ginčas. Rima Petronytė prieš Birgit Egert. Gerokai aukštesnė. Egert 12 cm skiria žaidėjas. Na,
Svarbu užsiimti geras pozicijas kovojant dėl kamulio, nes turėtų Egert numušti kamulį, taip ir atsitinka ir vokietaičių ataka. Hol su kamuliu. Askamp atiduoda po krepšiu ir laimiai, nors kamuolys neįkrinta į krepšį, tačiau Vilutytė kelia į viršų ranką. Na, nereikėtų leisti priimti šiai krepšininkiai kamulio. Tuomet jau po krepšiu sunku sukliudyti šiai 1,91 m, 28 metų krepšininkiai, patyrusiai vidurio puolėjai, pelnyti taškus. Vienintelė laimė, kad Askamp netaikliai meta šios dienos rungtynėse baudas. Iš 10 pataikė 5 metimus, iš 11 6. Nelabai taikliai yra. Ji ir iš po krepšio 33% jos metimų. Gal kartais reikėtų leisti geriau atakuoti krepšį, o ne prasižengti, nes mes galime išbarstyti visas puolėjas, jeigu tiek pražangų surinksime. Lina Dambrauskaitė, 2 taškai, gražus prasiveržimas ir vėl komandos beveik viena prie pat kitos. 2 taškai skiria komandos 45-47. Gražiai juda mūsų krepšininkės gynyboje. Jurgita Stremikytė atkovoja kamuolį. Na, tikrai galima laimėti šias rungtynės šiek tiek drąsiau, šiek tiek patikimiau reikėtų žaisti. Na ir štai vėl praranda kamuolį mūsų merginos. Išsigandusios atrodo krepšininkės. Marlis Askamp perima kamuolį ir pelno pabėgusi greitą puolimą kontrataką. 2 taškus 49-45. Lina Dambrauskaitė su kamuoliu. Jurgita Štremikytė nepataiko šiandien mūsų komandos lyderė, jos vidurkis 21 taškas. Šiandien Jurgita pelnė tik 5 taškus. Todėl galbūt ir žaidimas sunkiau klijuojasi puolime įpratusios mūsų merginos, juk Jurgita Štremikytė atakuoja. O dabar pražangos 13 numeris Martina Kerenberg sukerta per rankas Jurgitai Štremikytei. Pirmoji asmeninė pražanga keičiasi žaidėjos Vokietijoje, išeina Askamp, jos vietoje Riot ir 8 numeris Harder vietoje Hol. Duos atsikvėpti savo pagrindiniai vidurio puolėjai ir pagrindiniai įžaidėjai. Dabar keletą minučių bent tas Mote antro kėlinio vidurys ir paskui visos jėgos bus sutelktos rungtynių pabaigoje. 4 taškai skiria komandas, rodos tas skirtumas visiškai nedidelis. Na, šiek tiek reikėtų ryžtingiau žaisti puolime. Lina Dambrauskaitė, rodos, jog dreba rankos visoms mūsų krepšininkėms. Dar kartą praranda kamuolį Rima Petronytė. Na, situacija darosi kebloka, ne todėl, kad mūsų komanda pralaimi 4 taškais, todėl, kad mūsų merginos nesugeba žaisti. Puolime Harder dar pelno 2 taškus ir jau 6 taškais priekyje. Vokietis ir dar kartą vos neperima vis tik tai kamuolį Andrea Harder. Nesiprašau, tai buvo Birgit Egert. Mūsų merginas slegia atsakomybė, žinoma, sunku žaisti. Pirmą kartą žaisti Europos čempionato pusfinalyje. Na, trūksta komentarų. Visiškai niekieno neginama Haikė Riot pelno iš po krepšio taškus ir jau 8 taškais priekyje vokietės Rima Petronytė su kamuoliu. Lina Dambrauskaitė, Vidas Gedvilas ir Algis Paulauskas jau leis į aikštelę Rasą Kreivytę. Žinoma, reikia sustiguoti mūsų komandos žaidimą puolime. Tai sugeba daryti Rasa Kreivytė. Netrukus eis į aikštelę ir Jovita Jutelytė. Reikia sutelkti paskutinės jėgas, nes netrukus gali būti vėlu. Rima Petronytė atmeta Kurtinaitienė iš vidutinio nuotolio ir per ilgai laikytas kamuolys, 30 sekundžių viršė Lietuvos krepšininkės. Nesiklijuoja, visiškai nesiklijuoja puolimas, tuomet mūsų merginos praranda iniciatyvą, nesuspėja į gynybą, per daug sielvartauja, jog nesužaidė puolime, prarado kamuolius ir dabar Irutė Baranauskaitė, baudžiama asmeninė pražanga vietoj Baranauskaitės, Jovita Jutelytė ir Rasa Kreivytė vietoj Rimos Petronytės. Pagrindinis mūsų komandos penketukas, labiausiai patyrusios krepšininkės Lietuvos rinktinėje. Reikėtų susiimti 9 taškai, dar nėra labai daug, dar lieka žaisti 10 bemaž minučių. Bet 23 sekundžių, 10 minučių antrajame kėlinyje.
10 taškų skiria komandas 45-55. Pirmasis kėlinys, primenu, pasibaigė 34-33. Taigi patys girdite rezultatą ir suprantate, kiek taškų pelnė lietuviai. Jokių būdų negalima bauduoti, jau geriau leisti Vokietijos krepšininkėms įmesti. Jovita Jutelytė atkovojo 9 kamolius. Praranda Vokietės kamolį. Puolime pražanga baudžiama Haikerios ir taip 5 jos asmeninė pražanga. Na kągi, pirmos krepšininkės Vokietijoje Riot išeidama paploja varžybų teisėjams. Jos manimų nebuvo pražangų, tačiau ši puolėja 1,91 cm puolėja. Šiandien pelniusi 14 taškų, jau daugiau aikštelėje pusfinalyje, Europos čempionato pusfinalyje nebepasirodys. Galgi tai palengvins mūsų merginoms žaidimą. Jos dabar turi psichologinį pranašumą. Dalia Kurtinaitienė, na nereikia stovėti, puolime reikia žaisti daugiau komandinį žaidimą ir dėl pražangos ir dabar prasižengia Martina Kerenberg. Kamuolį į aikštelę grąžins Dalia Kurtinaitienė. Lina, jeigu sėkminga ataka, dviese palaikom, dviese. Jovita, tu pačiam galės stovėsi. Rungtynės tikrai nėra pralaimėtos, laiko dar žaisti 8 minutės 30 sekundžių. Rasa Kreivytė su kamuoliu, Lina Dambrauskaitė. Varžybose pogrupėje mūsų merginos įrodė, jog gali nugalėti vokietės. Dalia Kurtinaitienė išsisuka, kamuolys išlanko. Suspėja į gynybą. Dalia Kurtinaitienė ir Askamp mėgintas perduoti, kamuolys po krepšių išslysta ją iš rankų. Laimei šalia buvo Dalia Kurtinaitienė, šiaip Askamp būtų pagavusi kamuolį ir pelniusi 2 taškus. Dalia Kurtinaitienė, na porą atakų reikėtų užpulti, sėkmingiau žaisti puolime. Rasa Kreivytė, prityrusi žaidėjai, jis sugeba sustiguoti komandos žaidimą. Kasgi atsitiko šiandien mūsų komandai, tiesiog nepažįstama. Ir Kreivytė iš tritaškės zonos ir 3 taškai. Na, lieka tik 5 taškai, 50-55. 7 minutės 45 sekundės. Netaiklus vokiečių metimas, tačiau kamuolį atkovoja 10-asis. Numeris 2 Petra Kremer pelno taškus iš po krepšio 57-50. Jurgita Štreimikytė nesiryžta atakuoti. Taip pat įmeta į krepšį ir 2 taškai. 52-57, gal jau išbrido mūsų merginos iš duobės, galgi jau dabar lengviau bus puolime. Suprantama, nuovargis mūsų aikštelėje žaidėjų būna mažiau nei Vokietijos krepšininkių. Vėl keičiasi žaidėjas aikštelėje 5 numeris Andrė Hol, Vokietijos rinktinėje žais vietoj 10-ojo Birgit Egert. Tačiau dar reikia sukandus dantis pakentėti. 7 minutės 20 sekundžių lieka žaisti. Tik 5 taškai jau skiria komandas. Visą pirmą kėlinį pirmavo mūsų merginos ir taip lengvai išbarstė taškus. Tačiau pusfinalis yra pusfinalis, atsakomybė daro savo ir todėl praranda mūsų merginos kamuolius tokius, kokių niekad nepraranda. Ir dabar pražangos perėmė kamuolį mūsų krepšininkės. Ir Petra Kremer, Lina Dambrauskaitė su kamuoliu, 7 minutės lieka žaisti. Rasa Kreivytė su kamuoliu. Spaudžia, labai arti spaudžia vokietės mūsų krepšininkės. Jovita Jutelytė vos nepraranda kamuolio. Jovita Jutelytė ir Štreimikytė krumėsi po krepšiu ir vėl pražangos. 13 numeris Martina Kremer prasižengė 3 kartą. Dabar Kremer turi 4 asmeninės pražangas. Štreimikytė prie baudų metimo linijos. Vos 4 taškus šiandien pelnė Jurgita Štreimikytė, na nesiseka. Nes 7 taškai Jurgitos Štreimikytės sąskaitoje. Dar vienas baudos metimas. Ir 53-54, 8 Jurgitos taškas, na 4 taškeliai. 6 minutės 40 sekundžių dar lieka žaisti. Andrė Hol su kamuoliu, atiduoda kamuolį Petrai Kremer. Harder, labai pavojingas žaidėjas, atsitrenkė pati Dalia Kurtinaitienė. Na, o tuo tarpu Kremer pelno taškus. 15 taškas ir jau tampa rezultatyviausia Vokietijos komandoje. Pavojinga ši žaidėja šiandien taikliausiai atakuojantį krepšį.
Vėl pražangos ir vėl Jurgita Štreimikytė prie baudų metimo linijų. Puolime atrodo padangė prašviesėjo, jau šiek tiek lengviau mūsiškės pelno taškų. Štreimikytė ramiai. 9. jos taškas. Ir 10. 55-59. 4 taškai. Na, reikėtų mėginti veržtis pro Petrą Kremer. Ji turi 4 asmeninės pražangas. Galbūt sukirstų šį žaidėją mūsiškiams per rankas. Labai dažnai taip atsitinka, ji dažnai prasižengia ir nėra psichologiškai stabili žaidėja. Kremer atiduoda kamuolį Holčiui, iš toli iš tritaškio zonos metimas netaiklus ir Lina Dambrauskaitė pasveria kamuolį. 5 minutės 45 sekundės. Na, taškas į tašką vyksta dabar kova. Jeigu nebūtų perėmę vokietės iniciatyvos antro kėlinio pradžioje. Dabar belieka atsilošinėti. Kurtinaitienė suklaidina Kremer, net taiklus metimas, kad laimės kovą dėl kamuolio. Jovita Jutelytė, fantastika, kitų žodžių aš nerandu. Jovita Jutelytė jau kovoja 10 kamuolių. Puolime, žiūrėkit, palikit, jeigu Jurga dar vienoj pusėje yra, palikit, jeigu žaidžia dar vieną. Man galima kirtimo duoti, aš tikės iš tavęs man kirtimo. Kamuolio, Jolanta, žiūrėk, Jolanta. Čia? Oben rum, Redner mit den Leuten, Bewegung, runter, 2, runter. Und wenn er nicht geht, dann geht die Kugel woanders rein und holen das Foul. Dann kommt die nach unten. Gib dem Jurga. Jurga gauna. Roma, eini pagerb Lietuvos veiks. Taip nedaug trūksta iki pergalės šiandien. 57-59. 2 taškai skiria komandas, 2 taškais pralaimime, o lieka žaisti 5 minutės. Jolanta Vilutytė pasirodė aikštelėje vietoj Dalios Kurtinaitienės. Na, Kurtinaitienė nebesėda ant suolelio, trepsi koją, sunku dabar mūsų komandos kapitoniai. Antrajame kėlinyje ji nežaidė taip sėkmingai kaip pirmajame, tačiau laimė labai jau netaikliai atakuoja krepšį pačios vokietės. Saldern išmeta kamuolį iš aikštės, praktiškai neliečia lanko kamuolys. 4 minutės 40 sekundžių lieka žaisti. Na, puikiai galimybė vėl išlyginti rezultatą. Jovita Jutelytė, Jurgita Štreimikytė, Rasa Kreivytė. Reikia rengti ataką ir Štreimikytė praskant, metimas netaiklus, pati Jurgita atkovoja kamuolį ir kamgi pražangos. Jurgita Štreimikytė prie baudų metimo linijos šiandien ji nėra tokia rezultatyvi, kaip buvo ankstesnėse rungtynėse, tačiau kiek jėgų Jurgita palieka aikštelėje. Nesiseka ir baudų metimai. Na, antrasis baudos metimas, pirmasis netaiklus. Nepasiseka ir antrasis metimas. Galbūt nuovargis, galbūt nervai daro savo. Ir 57-59, 4 minutės 15 sekundžių lieka žaisti. Atidžiau reikia žaisti gynyboje. Jovita Jutelytė prasižengė 5 kartą, visiškai nereikalingos pražangos. Mėgina išmušti kamuolį Jovita Jutelytė. Jovita Jutelytė visiškai nereikalingos pražangos. Sėdasi ant suolelio Jovita Jutelytė. Fantastiškai kovojo dėl atšokusių kamuolių. 10 kamuolių, net kovojo iš 27, būtent Jovita Jutelytė. 12 taškų jo sąskaitoje. Tiesiog neįtikėtinai puolime kartodavo metimus. Na, o laimiai mums sekasi, kad ir Petra Kremer nepataiko baudų metimo. Antrasis metimas taiklus, 3 taškai skiria komandas ir lieka žaisti 4 minutės 7 sekundės. Lina Dambrauskaitė su kamuoliu. Dambrauskaitė, Kreivytė. Kasgi ryšis atakuoti krepšį, man atrodo, Štreimikytė šiek tiek privengia, dabar nori išleisti Rasą Kreivytę, kad mestų iš toli. 3 metimą kerta po krepšį Jurgita Štreimikytė. Na, drąsiau kitą kartą baudas tikrai pataikys Jurgita. Negali būti, kad tokio meistriškumo žaidėja nepataikytų kelis kartus iš eilės ir iš vidutinio nuotolio Jurgita pelno taškus. 59-63,5 minutės lieka žaisti. Tikras nervų karas. Hol su kamuoliu.
Kremer po krepšiu Askamp ir netaiklus metimas išmuša kamuolį, atrodo Lina Dambrauskaitė, bet čia pat pribėgęs teisėjas švilpė asmeninę pražangą Jolantai Vilutytei. Na, o dabar prie baudų metimo linijos Birgit Egert. Net tai yra Sofie van Soldern. Dar vienas baudos metimas. Tik vienas taškas skiria komandas 59-60. Netaiklus ir antras metimas ir Kurtinaitė neatkovoja kamuolį. Vos nepraranda mūsiškės kamuolio. Na, matote, kas yra superfinalas. Nepataiko žaidėjos baudų. Tokios situacijos, iš kurių paprastai įmeta geriausios Europos krepšininkės, dabar taip pat būna neišnaudojamo. Štremikytė priverčia prasižengti Askamp. Trečioji Askamp asmeninė pražanga. Keičiasi žaidėjos vietoj 7 numerio Soldern, aikštelėje 13 numeris Kerenberg. Štremikytė. Iš 9-5 baudos pataikytos Jurgitos, 13 taškų jau jos sąskaitoje. Kaip ten nebūtų, Jurgita vis tiek jau rezultatyviausia žaidėja komandoje. 14 taškų jos sąskaitoje, į tikras karys, kovojantis sukandęs dantis iki pat pabaigos. 2 minutės 55 sekundės lieka žaisti ir 2 taškai. Na, Harder pelno taškus. Vėl 1 tašku priekyje vokietė. 62-61. Na, jeigu dar kuri nors krepšininkė sugebėtų puolime dabar pelnyti taškus, ne viena Jurgita Štremikytė, jei būtų lengviau, nors dabar vis tiek reikia ieškoti Jurgitos Štremikytės. Ji komandos lyderė. Kurtinaitienė peržengė galinę liniją Dalia Kurtinaitienė. 2 minutės 38 sekundės lieka žaisti. Na, atrodo, sutriko mūsų komandos kapitonė. Tikrai netikėta. 2 minutės 35 sekundės lieka žaisti. Pusė žingsnio peržengė galinę liniją Dalia Kurtinaitienė. Taip retai atsitinka ir praranda. Nepraranda kamulio, nepavyksta paimti mūsiškiams kamulio. Askamp atiduoda kamuolį Harder, šį iš vidutinio nuotolio metimas netaiklus ir Lina Dambrauskaitė jau lekia į priekį prieš Hiol ir pražangos. Hiol kelia į viršų rankas. 2 minutės 16 sekundžių. 1 taškas Vokietijos naudai. Na, šiandien tai be jokios abejonės pačios įdomiausios rungtynės čia Budapešte. Visi kiti susitikimai vyko vangokai. Komandos nugalėdavo didelių skirtumų, o dabar Lina Dambrauskaitė vėl išlygina rezultatą 62-62. 2 minutės 16 sekundžių lieka žaisti. Dar vienas baudos metimas taiklus, na, fantastiškai šaltakraujiška Lina Dambrauskaitė. Na, atrodė, jog Dalia Kurtinaitienė perims kamuolį ir vėl atrodė, jog mūsiškiams atiteks kamuolys. Išmuša iš rankų vėl Lietuvos krepšininkės ir pražangos Jurgitai Štremikytė, 4 pražanga. Na, rodės jau kamuolys atiteks mūsų krepšininkėms. Taip, teisus teisėjas sukerta per rankas Askamp. Jurgita Štremikytė atrodė, kad ištrauks kamuolį apačioje. Askamp nepataiko baudų, lieka žaisti visai nedaug, tačiau laisvė daro savo, tai aukšto meistriškumo žaidėjas sugeba susikaupti, kai reikia ir pelno taškus. 2 minutės, bet 2 sekundžių lieka žaisti. Lygų. Vėl 1 tašku priekyje vokietės. Na, kasgi ryšys atakuoti dabar iš mūsų merginų. Atrodė, taip nedaug trūko, jo kamuolį perimtų Dalia Kurtinaitienė. Po krepšių Štremikytė bemaž perėmė kamuolį. Štremikytė su kamuoliu. Viena palieka ją mūsų merginos. Viena kairiajame aikštelės kampe. Štremikytė nepraranda kamuolio Štremikytė, nors pargriūna ant žemės, atrodė, jog kamuolį gali jau perimti vokietės. Kurtinaitienė, Vilutytė. Nes taiklus Vilutytės metimas, na, netikėdama pati savo jėgomis metai krepšį Jolanta Vilutytė. Jau matosi iš bėgimo, jog Jolanta nelabai tik jo gali pataikyti. Rasa Kreivytė dabar prasižengė, kažina reikalingos pražangos. Nors mėgino atimti kamuolį, atrodė iš rankų ištraukti kamuolį Rasa Kreivytė, tačiau nepavyko.
Na, lieka minutė 23 ir baudas dar meta Vokietijos krepšininkės Andre Höll prie baudų metimo linijos. 64-63, vienu tašku priekyje vokietės. Pirmasis metimas taiklus. 21 metų žaidėja, neditukė 1,71 cm žaidėja. Didina skirtumą iki 2 taškų 65-63, dar vienas baudų metimas. Taiklus antrasis metimas. Na, puolime reikia žaisti, dabar patikimiau puolime, ryžtingiau puolime. Reikia ieškoti tikriausiai Jurgitos Streimikytės. Kreivytė iš tritaškio zonos, na, vargu reikėjo tai daryti, nėra dabar atakų lyderė Rasa Kreivytė ir patėka 11 numeris Petra Kremer. Lieka minutė ir 1 sekundė. Was passiert ist? Cool. Offense. Spielen wir die 2. Also erstens müssen wir in der Presse rechnen. Wir bringen den Ball mit 2 Gas und mit Kind nach vorne. Beide anderen. Tina. Radis. Weggehen. Lina Dambrauskaitė atmeta Rasai Kreivytei Kurtinaitienė. 2 taškai, na dar reikia šiek tiek pažaisti gynyboje, dar lieka 45 sekundės, galbūt reikia ir prasižengti arčiau reikia spausti, tik 3 taškais priekyje vokietės. Nereikia bauduoti, tik Streimikytė, Lina Dambrauskaitė perima kamuolį, 3 taškai skiria komandas, vos nepameta kamuolio Lina Dambrauskaitė, Jurgita Streimikytė ir pražangos į viršų rankas kelia Andre Höll. Na, kaip greitai keičiasi situacija. Aikštelėje šaunuolės mūsų merginos gynyboje. Jeigu nebūtų buvę to vieno metimo iš po krepšio, kuomet pametusios galvas dėl nesėkmės puolime mūsiškės nesugrįžo į gynybą. Petra Kremer pelniusi tą nelemtą metimą, dabar palieka aikštelę, penktoji asmeninė pražanga Lina Dambrauskaitė prie baudų metimo linijos. Pirmasis metimas taiklus, na, pavydėtinas Linos Dambrauskaitės šaltakraujiškumas. 2 taškai ir kas atkovos kamuolį Lina Dambrauskaitė, Streimikytės po krepšio, dar kartą Streimikytės po krepšio ir 2 taškai lygų, lieka 23 sekundės. Na, gynyboje merginos negalima leisti pelnyti taškų. Dviese užspaudžia Vokietijos krepšininkė mūsiškės dabar gynyboje. Kasgi atsitinka, minutės pertraukėlės prašo Vokietijos treneris ir aš nežinau, ar yra laiku stabdomas žaidimas. Štai prieina teisėjas prie varžybų komisaro. Kajetanas Hadzelekas, Lenkų tautybės komisaras, FIBOS komisaras sėdi prie sekretoriato. Na, rodėsi, turėjo iniciatyvą mūsų merginos. Rodoma, jog minutės pertraukėlės prašė Bertas Miotė, tačiau vargu ar reikėjo dabar stabdyti žaidimą, jeigu to nepadarė sekretoriatas iš karto po metimo. Na, nežinau kaip dabar bus toliau. Kamuolį į aikštelę vokietės grąžins dar kartą iš užgalinės linijos. Tačiau ši pauzė, kažin, taip vis tik duodama minutės pertraukėlė Vokietijos komandai. Sukilo mūsų komandos vadovai, sukilo treneriai. 23 sekundės, lygų 68-68. Na, įspūdingai, puikiai sužaidė mūsų merginos paskutinėsias 37 sekundės, pamenate, minutė ir 1 sekundė buvo liku žaisti, buvo 5 taškai, o dabar jau lygų 68-68. Ir dabar psichologinį pranašumą tikrai turi mūsų komanda, jeigu tik tai
nepadės nusiraminti vokiečiams ši minutės pertraukėlė. Na, reikia atidžiau dabar žaisti gynyboje. Taigi 23 sekundės yra pakankamas laikas surengti ataką, tačiau yra pakankamas laikas taip pat ir perimti kamuolį arba neleisti pelnyti taškų. Vokietės grąžins kamuolį į aikštelę. Harder, prie jos Jurgita Štreimikytė. Askamp. Prašau, Askamp grąžino kamuolį į aikštelę iš užgalinės linijos. Dabar Holcų kamuolį 14 sekundžių, ją praleidžia Lina Dambrauskaitė. Būtent dabar lieka 9 sekundės ir mūsiškė ataka. Rasa Kreivytė, kas greitis atakuoti? Dambrauskaitė, metimas. Fantastika, Lina Dambrauskaitė ištraukė šias rungtynes. 70-70 mūsų komandos laukia pratęsimas. Na, nežinau, kaip jau ir begirti, Lina Dambrauskaitė rungtynių pabaiga priklauso ją. Ji šiandien rungtynių didvyrė. Štai dar kartą pasižiūrėkime, koks sunkus metimas, neįtikėtinas metimas. Perimtas kamuolys gynyboje, paskui pelnyti baudos metimų taškas, dabar metimas iš po krepšio 70-70. Dabar ramėjo, viskas turėjo, taigi ramiai žais politikaitis, labai gerai. Spielen in Distanz oder innen 10 oder auch innen Passe. Die Gas nicht außer Acht lassen. Wir spielen die 2, wobei China die 3 ist. Tik per Lietuvos televiziją gruodžio 30 dieną tiesioginė transliacija iš Tel Avivo, kur vyks Europos krepšinio žvaigždžių mačas Rytai vakarai. Šiais metais šiame krepšinio šou dalyvaus ir 2 lietuviai – Artūras Karnišovas ir Gintaras Einikis. Šiose rungtynėse taip pat žais Aleksandras Džordževičius, Dinas Radža, Deividas Riversas, Predragas Danilovičius ir kitos žvaigždės. Dėmesio sporto redakcija skelbia konkursą. 2 atspėjusiai šio mačo rezultatą ar bus arčiausiai jo, gaus Excel sportinius batelius, kuriuos skyrė firma Pronova. Atsakymus siųskite ant atvirlaiškių pagal pašto žymeklį sporto redakcijai iki gruodžio 29 dienos. Jurgita Štreimikytė, Dalia Kurtinaitienė, Jolanta Vilutytė, Rasa Kreivytė ir Lina Dambrauskaitė. Vokietijos komanda. Marlis Askamp 14 numeris prie ginčo linijos, 13 numeris Martina Kerenberg, 5 Andrė Hol, Andrė Harder 8, vėl vokietės laimi ginčą ir taip pat aikštelėje Stefani Giočė 12 numeris. Vokiečių ataka po krepšių Askamp, negalimo baudos. Štreimikytė ir kamuolį atkovoja Dalia Kurtinaitienė. Na, laimėjus šias rungtynes jau būtų medaliai, taip nori merginos gauti medalius, tik apie tai ir šnekėjo šiandien visą rytą, tačiau galbūt kiek jos perdengia, ypatingai kaip pirmajame kėlinyje sekėsi neblogai rungtyniauti, netaiklus dabar buvo Jurgitos Štreimikytės metimas, tačiau lieka taip nedaug 4 minutės 25 sekundės ir sužingsniuoja Marlis Askamp. 70-70. Na, nervų karas aikštelė ir džiugu, kad mes turime Liną Dambrauskaitę, tokią protingą ir šaltakraujišką gynėją. Patyrusi žaidėja, 28 metų krepšininkė šiandien aikštelėje paskutinę minutę darė tiesiog stebuklų. Štreimikytė veržėsi po krepšiu. Sukerta per rankas į Vokietijos krepšininkę Martina Kerenberg. Jurgita Štreimikytė stos prie baudų metimo linijos. Ploja, atsistoja atsarginės mūsų komandos žaidėjos. Na, daug atiduota jėgų ir penktąjį kartą prasižengia Martina Kerenberg. Taigi, abi sesutės šiandien sėkmingai rungtyniavusios aikštelėje. Kremer ir Kerenberg jau sėdi ant atsarginių žaidėjų suolelio, ten pat yra ir Riot. 3 puolėjų neteko jau Vokietijos žaidėjos, na, net pasisukdama į šoną
tarsi tai padėtų pelnyti taškus, meta Jurgita Štreimikytė ir abu metimai taiklūs, 72-70. Vokiečių ataka lieka 4 minutės 5 sekundės. Harder su kamoliu, atiduoda Askamp, Harder vėl atgal Hiol. Hiol su kamoliu, prie jos Lina Dambrauskaitė. Štreimikytė iš priekio, gina Askamp, neleidžia jai perduoti kamolio, o inirtingai tai mėgina padaryti Hiol. Netaiklus metimas, kas laimės kovą dėl kamolio, tai padaro Askamp ir nepelno taškų, nepelno Lina Dambrauskaitė, mėginama ištraukti kamolį iš rankų, sukerta Vokietijos krepšininkai per rankas ir tai 4. jos asmeninė pražanga. Stefani Giočė, atrodo, nieko nepasižymėjusi šios dienos rungtynėse krepšininkė, dar nepelniusi taškų, stovi prie baudų metimo linijos ir šaltakraujiškai meta į krepšį. Pirmasis metimas taiklus 71-72. Dar vienas baudos metimas, 3 minutės 35 sekundės lieka žaisti. Metimas netaiklus ir Kurtinaitė netrodė paims kamolį, tačiau jis lieka vokietaičių rankose. Hiol su kamoliu šalios Lina Dambrauskaitė, negalima Linai prasižengti. 4 asmeninės pražangos. Giočė veržiasi po krepšį ir kas kovos kamolį. Askamp išmuša į Štreimikytę iš rankų. 3 minutės 18 sekundžių, 1 tašku priekyje Lietuvos krepšininkė. Na, įspūdingai sužaidė antro kėlinio pabaigoje lietuvės. 3 minutės lieka ir 5 sekundės dar žaisti. Lina Dambrauskaitė su kamoliu, dabar psichologiškai geresnėje padėtyje Lietuvos krepšininkės. Na, drąsiau puolime Štreimikytė. Paprašo Kurtinaitėnės, kad palikti 1 prieš 1 ir blokuoja metimą Askamp. Vokietaitės perima kamolį. 72-71. Harder stabdo kontrataką Vokietijos krepšininkės. Ir taiklus tolimas metimas. Niekas nesitikėjo, jog retai metančios iš toli vokietės pelnys 3 taškus, 74-72. Iš 11-4 yra toks vokiečių pataikymas iš tritaškių zonos. Kurtinaitė iš vidutinio nuotolio, 2 taškai vėl lygų. 2 minutės 12 sekundžių lieka žaisti. Hiol su kamoliu prie jos Lina Dambrauskaitė. Na, merginos vieną kartą gynyboje, dar šiek tiek susikauti, laiko vis mažiau ir mažiau. Kurtinaitėnė, jei bus asmeninė pražanga, stabdo kūnų, stabdo Andrė Hiol, dar ir Kurtinaitėnė. Ir Hiol mes baudas. Iš 2 kartus pataikė ši nedidukiai žaidėja, neseniai įmetė baudas. Minutė 58 sekundės lieka žaisti. Na, sunku apsakyti, kas dedasi kitoje aikštelės pusėje, kur yra lietuviai atvykę čia į Budapeštą. Trepsi tiesiog nedidelis būrelis sukelia didžiausią triukšmą milžiniškose Budapešto sporto rūmuose. Tačiau Hiol vis tik pelno 1 baudos metimą, pelno 1 tašką, 75-74. Lina Dambrauskaitė atiduoda kamolį Rasai Kreivytei. Na, atidžiau reikėtų žaisti. Vos nepraranda kamolio mūsiškės. Lina Dambrauskaitė. Dambrauskaitė atiduoda Kreivytei iš tritaškio zonos. Na, kam reikėjo Rasai vėl atakuoti iš toli. 75-74 priekyje Vokietijos krepšininkės. Nepavyksta vėl daliai Kurtinaitėnė jau kelintą kartą, vos trūksta, kad perimti kamolį, tačiau blokuoja metimą Dalia Kurtinaitėnė. Minutė 20 sekundžių lieka žaisti. Keičiasi žaidėjos Vokietijos rinktinė vieto 12 numerio Stefani Giočė. Aikštelėje 7-asis Sofie von Soldern. Patyrusi krepšininkė, būtent ją šiuo momentu leidžia Berntas Miote. Harder Hiol su kamoliu. Minutė 10 sekundžių lieka žaisti. Dar gali laikyti kamolį Vokietijos krepšininkės ir netaiklus tik išėjęs į aikštelę Soldern netaikliai atakuoja krepšį ir čia pat pražango.
Askam kelia į viršų ranką. Mėgino ištraukti kamuolį, išmušti kamuolį Vilutytė iš rankų Askam ir ji yra baudžiama asmeninė pražanga. Askam prasižengė 4. kartą. Jolanta Vilutytė prie baudų metimo linijos. Dar viena krepšininkė turės galimybę įrodyti, jog šaltakraujiškai sugeba mesti krepšį. Jolanta taip ir padaro. Ne, kompiuteris kažkodėl rodo, ne, vis tik dabar pasikeičia Askam, tikrai prasižengė 4. kartą, labai ilgai keičiami duomenys kompiuteryje, o Vilutytė vėl persveria rezultatą mūsų komandos naudai 76-75 2 kartus, taikliai Jolantai prasideda paskutinioji pratęsimo minutė. Hol su kamuoliu veržiasi po krepšių ir vėl pražangos. Kasgi dabar prasižengė? Dalia Kurtinaitienė. Dalia Kurtinaitienė. Ne, tai buvo ne Dalia Kurtinaitienė, o Lina Dambrauskaitė. Liūdna, kad išeina Lina Dambrauskaitė, išeina lemiamų momentų, tačiau pačių šilčiausių žodžių šiandien vertas Linos Dambrauskaitės žaidimas, pelnė į 14 taškų. Tačiau kaip fantastiškai sužaidė antro kėlinio pabaigoje, o Holn lygina rezultatą 76-76. Dar vienas metimas ir 2 taškai. Paskutinioji minutė. Ne veltui mums operatoriai rodo Lina Dambrauskaitė, ji šios dienos varžybų didvyrė. 1 taškas skiria komandas priekyje vokietės 1 tašku. Kurtinaitienė ir taiklus metimas. Komandos kapitonė pelno taškus 78-77. Dar turės laiko atsakomai atakai mūsų merginos, jeigu vokietaitėms netgi pavyktų pelnyti taškus. Harder. Štreimikytė neleidžia perduoti kamuolio po krepšiu. 10 numeris Vokietijos komandoje. Egert netaikliai atakuoja krepšį ir lieka 15 sekundžių. Čia jau nelabai gerai atrodė, kad pavyks mūsiškiams paimti kamuolį. Tačiau Dalia Kurtinaitienė iš aikštelės išstumė Vokietijos krepšininkės įnirtingą kovą dėl atšokusio kamuolio. Štai rezultatyviausio žaidėjos jūsų ekranuose Petra Kremer 18, jau ant atsarginių žaidėjų suolelio Haikerio taip pat turi 5 asmeninės pražangas. Tačiau Vokietijos komanda turi Marlis Askam. Tai būtiniausiai su savo žmogus, o kitos padedat baudos aikštelę saugoti. 15 sekundžių. 15 sekundžių aš stengsiu išlaikyti ir bandyti atakuoti. Merginos, davai, pabandom. Davai, pabėgimą padarom, jeigu kas. Jeigu jie įmes pabėgimą padarom, jie mus baus. Suprantat? Pabėgimą. Padaryk, Jurga, tu pabėgimą, gerai. Jurga, pabėgimą. Pagerk vietos veiks. Aktiver Drive ins Brett und Foul ziehen. Ne? Nicht abschließen, jetzt ist ein Einwurf raus. 78-77. Kamuolį į aikštelę grąžins Egert. Aš nebejoju, jog ieškos vokietės Askam. Na, žiūrėsime, Hol su kamuoliu. Askam, taip, prieš Jurgitą Štreimikytę mėgins gauti kamuolį. Askam. Perima kamuolį mūsų merginos, tačiau vėl atgal iš rankų išplėšė vokietės. Ir kasgi dabar bus, kasgi laimės kovą dėl kamuolio. Vokietėms atitenka kamuolys, tačiau lieka žaisti 1/10 sekundės. 1/10 sekundės lieka žaisti šios dienos rungtynėse. Viskas laimė finalinė sirena, fantastika, sveikinu jūs visus, puikiai pergalė 78-77. Lietuvos krepšininkės jau užsitikrina Europos čempionate sidabro medalius.